Visos religijos yra vienodos. Pakeiskime žodį religijos žodžiais sporto šakos. Visos sporto šakos yra vienodos. Aš esu beisbolo fanas, man labai patinka šis žaidimas ir dažnai iš žmonių, kurie nelabai domisi sportu, girdžiu. Neitanai, juk visos sporto šakos yra vienodos. Tai įdomus pastebėjimas, nes iš vienos pusės tu turi kamuolį ir tikslas yra jį įmušti arba pataikyti į skylę. Ir nesvarbu, ar kamuolį reikia mesti ar mušti su lazda, tai vis tiek tas pats. Visos sporto šakos yra vienodos. Bet jeigu tą patį sakome sportininkams, kurie sportuoja profesionaliai, juos tai žaidžia, nes sporto šakos tikrai skirtingos. Pavyzdžiui, palyginkime kriketą ir beisbolą. Aš esu kanadietis ir kelis metus gyvenau Anglijoje. Pamenu, kai man persikėlus gyventi į Angliją, daugybė mano kanadiečių draugų sakė, Neitanai, tau tikrai reikėtų žaisti kriketą, nes jei tau sekasi beisbolę, seksis ir krikete. Būsi nuostabus kriketo žaidėjas. Nors ir abi sporto šakos žaidžiamos aikštėje, ir žaidėjas muša kamuolį su lazda, yra daugybė skirtumų. Kriketo kamuolys kitoks nei beisbolo. Taip pat abiejose sporto šakose žaidėjas meta kamuolį, bet skiriasi netgi to metančio žmogaus pavadinimas. Beisbole jis vadinamas metėju, krikete jis vadinamas bauleriu. Yra labai ryškių skirtumų. Netgi žaidimo struktūra, taisyklės, yra daugybė skirtumų. Dabar pakalbėkime apie religiją. Vienas mano kolega sako, yra daug skirtumų ir tie skirtumai daug ką reiškia. Religijų paviršyje gal ir yra panašumų, bet iš esmės, kai pakapstome giliau, randame daug skirtumų. Palyginkime krikščionybę ir islamą. Krikščionybėje tikima, kad Dievas yra meilė. Jis atleidžia, jis trokšta su mumis bendrauti. Mes tikime, kad jis atsiuntė savo sūnų, žmogaus kūne, Jėzų Kristų, laikė ir erdvėje pirmo amžiaus Palestinoje, kad su mumis bendrautų. Dabar šitą pamatinę krikščionybės tiesą perkelkime į islamą ir tai bus pikžodžiavimas. Islame nekalbama apie tai, kad Dievas nori su mumis bendrauti. Nekalbama ir apie atleidžiantį Dievą arba Dievą, kuris yra meilė. Islame tai pikžodžiavimas. Aš nesiekiu išsamei pristatyti krikščionybę arba islamą, bet noriu pabrėžti, kad yra daug skirtumų ir tie skirtumai daug ką reiškia.